Sveiki, visi susisiekime su aš, Mr. Distra, ir šiandien filmuoju antrosios industrinės revoliucijos 57-ąją seriją. Iš tikrųjų turėjom ilgą pertrauką ir aš buvau ilsėjęsi šiek tiek turėjau darbų, turėjau keletą darbų pristatyti į universitetą, kurie per savaitę iš tikrųjų susikaupė, bet aš vis dėlto šiek tiek pažaidžiau ir kaip matot suplanavau dar vieną atitinkamai tokią pat sistemą šalia šitos senosios, kaip ir žadėjau, tiesiog kad gaučiau daugiau bičių resursų ir iš tikrųjų bičių čia nedaug, čia dvi atrodo buvo ir čia dvi, šiek tiek eksperimentavau su keletą jų iš jų rūšių. Bet čia turėjo taip pat būti eksperimentuojama ir kaip matote, čia eksperimentavau, makaliavau vieną su kita, kad išgauti Imperial dronus atrodo, ar bent jau Imperial kartą, jo Imperial. Kadangi mes turim keletą, bet aš noriu dar keletą išgauti ir iš tikrųjų taip bitės gadinam, bet jas makaliuodami arba kryžmindami išgaunam kitas rūšis. Ir šį kartą tiek, man rodo, su tom rušim ir vienas toks pastebėjimas, aš kažkada jau žiūrėjau ant savo testavimo pasaulio, kuriame testuoju visus savo buildus, visus savo statymus, maždaug. Tai ten tiesiog paprasti, kaip ir paprastos schemos tokios, tai baigėsi mano atominė elektrinė. Tai kadangi baigėsi, išnyko kai kurios urano tos dalelės, kai kurios kitos jau yra beveik jau visai iš near depleted uranium cells pavirtusios, nežinau kaip išversti. Near depleted tai beveik pasibaigusios urano dalelės, taip. Ir jų yra šansas ar 50 ar 70%, kad iš tos normalios urano dalelės, kai jau baig savo darbą, liks tokia. Ir jas galima iš tikrųjų atstatyti aplinkui apstačius normalias urano dalelės, kai dirba reaktorius, tai jas galima atstatyti, bet aš su jom nežaisiu. Aš jas trinsiu lauk, man jų niekam nereikia. O šiandien esu numatęs vieną tokių rimtesnių statinių. Iš tikrųjų šitie statiniai ir panašios funkcijos dar pas manęs nebuvo rodytos. Aš jas pasibandžiau, man veikia, bet buvo viena tokia smulkmena, kuri nutiko filmuojant šitą kaip ir seriją. Aš jau ją buvau pradėjęs filmuoti ir ten vienoje vietoje iškrešino ir aš supratau kodėl. Ir jums paaiškinsiu viską šios serijos bėgyje. Kai viską mes darysim. Ir kągi, pradėm nuo to dalyko, tai ką man reikės pasidaryti, tai pirmiausia, man reikia pasidaryti template. Yra keletas dalykų, kaip mat, yra template, ir aš galiu pasidaryti vietoj dar template, galiu pasidaryti blueprint. Kom skiriasi template ir blueprint, tai tiesiog, kad tai yra dalykai naudojami Buildcrafto keliuose aparatuose. Ir vienas pirmųjų tokių, tai yra pagrindinių, tai yra architektas. Architektas atsirado trečioji versijoje Buildcrafto ir jisai padaro taip, kad tiesiog pažymėjus kažkokią tai ribą su savo žymekliais, kurios, pavyzdžiui, turim štai čia, pažymėjus kažkokią tai ribą, jisai nustato to, grinai to daikto, ką norim kopijuoti, visus kontūrus. Tiesiog kontūrus ir paskui tiesiog idėją į builderį arba į statytoją mes galime išgauti tą patį kontūrą, kaip ir norim. Ir aš buvau paraštai dar pasidaręs blueprint. Blueprint skiriasi nuo template tuom, kad jisai išgauna visus resursus, iš ko yra padarytas jūsų namas. Tai jeigu tame name yra kažkokie tai ženklai, yra skrynios, yra torčiai, yra lempos, yra laivas, valtis, yra kopečios ar dar kažkas, nežinau. Viską, ką jūs turite, jisai jums parodys receptę. Tačiau, yra toks pastebėjimas, dėl ko man sukrešino, tai aš viską dariau taip pat. Ir jisai blueprintas sukrešino vien dėl to, kad Buildcraftas šiuo metu neatskiria Industrial Craft dalykų. Ir turbūt Red Power 2 ir turbūt Forestry ir visų kitų, man rodos, jisai neatskiria, jis tik atskiria paprastus vanilą ir Buildcrafto dalykus. Tai vien dėl to man jisai buvo sukrešinęs ir aš vien dėl to šito nesidarysiu, aš tiesiog pasidarysiu dar vieną templateą ir mes suksimės rankiniu būdu. Kaip matot, jie nesistekina, bet kaip nors mes tai išsuksim ir aš turėsiu dar keletą dalykėlių. Taigi, ką aš noriu daryti su tais templateais ir panašiai, tai aš noriu nukopijuoti šitą visą namą, pasidaryti šalia iš tos pusės ir jame pasidarysim vieną gerą kambarį. Ką aš tame kambarį darysiu, aš pilnai nenusprendžiau, turiu idėjų, nežinau kaip gausis. Gali būti šitą tiltą teks man pažeminti dviem vietom, tikiuosi išeis, gal ne, nežinau, tikrai neįsivaizduoju, bet žiūrėsim. Ir kągi. Pradėsim nuo štai čia, iš tikrųjų man reikia nusistatyti dabar namo šonus, kaip tai padaryti, tiesiog einant, maždaug iš akies, štai pasižiūrim štai čia, reikia turėti keletą landmarkų, keletą redstone'o, šiek tiek bet kokio tai materialo, su kuriuo jūs statysit, arba žymėsit teritoriją, na tarkim, man atrodo, kad va tarkim,
Ne šį čia, o aš, na bendrai, štai čia va baigėsi šito namo kampas, kadangi čia yra tie half-slabai ir panašiai. Noriu, kad paimtų šituos keletą laiptų, keletą blokų nuo čia, tai tarkim, štai čia. Ir man dabar tinka. Vienintelis dalykas, tai reikia numatyti aukštį. Tai reikia numatyti šitą aukštį ir reikia numatyti patį aukščiausią aukščio tokį tašką, tai yra va štai šitą. Ir kaip tai padaryti, jūs galite tiesiog naudodamiesi koordinatėm, tai yra x, y ir z, kurie matot parašus iš tai čia. Šiuo metu aukštis yra y, iš šito į priekį galą yra x ir iš šono yra z. Taigi, na, dabar aš matuosiu viską iš akies. Nežinau, koks čia. Tarkim, čia yra 7/3. Ir kad man tokį pasiekti, iš tikrųjų, aš tai čia ir bus. Atrodo, aš čia ir bus. Na, žiūrėsim. Uždėkim savo pirmą šitą. Įsitikinti, kaip jūs ar buvo teisūs. Padedat, what? Uola, redstone'o šitą, nusileidžiate iki to lygio ir žiūrit, aha, taigi paima visą šitą aukštą, tuo tarpu paims ir va šitą mūsų šitos blokus, kurie yra dar va šitame lygyje mėlynos juostos. Taip pat į aukštį dabar žiūrim, keliam ir man reikės šitą atjungsiu biškį. Sorry, Fede, nusijimk. Ir aš čia apstatysiu štai šitaip. Ir dabar man reikia numatuoti aukštį. Ir aš aukštį, nežinau kokio aukščio, nebent aš galėčiau nuskristi štai čia. Ir čia, kiek prisimenat, aukštis yra Y. Tai mes Y pasiemam štai čia ir pasimatuojam, jis yra 91 ir 6. Tai žiūrim štai čia, kad būtų 91 ir 6. 1, 2, 91, dar keletas blokų. Dar keletas. 91 ir 6. Štai tokiam aukštį yra mūsų šitas. Ir kaip padaryti, kad būtent jisai fiksuotų tą aukštį ir kad pastatytų tip, nebūtų vienu bloku aukščiau, vienu žemiau, nors nuo to nepriklauso nieks, nes jūs daugiau nieko čia neturit, tai aš padėsiu į va štai čia. Kaip įstikinti, kad mes viską padarėm gerai, įdedat redstone torčą ir visas geriausiai pasitikrina. O, pasižiūrit, lygis, mėlyna juosta, maždaug šitaip. Į mėlyną juostą įeina šitas va, blokas. Viską nustatėt iš tos pusės. Dabar, aišku, man šito nereikės, tai aš nusimsiu. Aš paliksiu vis dėlto vieną bloką šito ir paliksiu tą žymeklį, nes man jo tikrai reikės. Ir aš dabar tiesiog naikinu viską į apačią iki štai čia. Taip, mes turim vieną čia, vieną čia. Man dabar reikia pamatuoti reikia iki pločio. Nepamirškit, aukštis yra 705 ir 6. 705 ir 6. Ir jeigu aš noriu, kad man, iš tikrųjų aš pasiliksiu vieną čia žymeklį, jisai man visus šonus parodys, man bent nereikės matuoti šito čia šono ar ant kurio bloko, tai. Ir čia yra maždaug šitai, palaukit, taip tiesiai, maždaug čia, taip, maždaug čia. Nežinau, man rodos, čia reikėjo ant tušios vietos dėti, bet tuoj mes pasižiūrėsim. Jo, taip ir reikėjo, gerai. Grįžtam čia, padedam štai čia, ne čia, o čia. Šitą gali dabar nusikasti, nors visus blokus realime čia nusikasim to jaus. Taip, nusikasėm, viskas, pasižymėjom šitą kampą, turim šitą, turim aukštį. Ir dabar beliko pasižymėti tik šitos pusės, iki kur čia eis. Ir jisai eis maždaug iki čia. Paukit. Žiūrim čia vienas šitas, tai man reikia ne šitą. Ne čia, vienu iš šono, tai vienu va štai čia. Ir man rodos, va štai ne čia, o va štai čia. O gal ir čia, žiūrėkit, o blin, apsiskaičiavau. Taip, pasiliekam štai čia, padedam tą, viskas pasižymėjot. Dabar nusiemam visus torčius, nors man rodos gal ir nebūtina. Nu, aš nusiemu štai šitaip. Paspaudžiam dešinį klavišą ant štai šito, išjungiam šitą ir atsiranda tokie raudoni kontūrai. Dabar įsitikinkit, kad visas namas yra jūsų ribose. Kaip matote, čia viskas yra, šitie priklauso prie šitų ribų, čia priklauso šitas blokas, čia priklauso patinė linija, o viršutinė linija priklauso šitas. Viskas, mes pažymėjom teritoriją. Nekreipkit dėmesio, bus keletas lapų, jie bus kažkokia kita materija pastatyti. Bet, mes dabar naudosim keletą aparatų, kuriuos taip pat pradėsim gamintis. Ir vienas iš jų reikalaus... Man rodos, vieno blank template. Jo, reikalaus. Taip, vienas yra blank template, pimentiniai šitie, ir man dar reikia užsiprašyti keletą dalykų. Tai reikės dviejų crafting table, vieno šito.
ir vieną čestą. Taip, štai čia. Ink sekai į viršų. Dandelion yellow štai čia bus. Ir dabar atrodo crafting table šit čia. Ir man rodos dar reikės jo vieno žymeklio. Ajajai, na, pasiskolinsim šitą. Gal ir ne dviejų reikės, nežinau. Šitaip. Jo, taip ir yra. Tai mes išgaunam pirmą yra architekto stalas. Ir dabar idėjus štai šitaip atrodo. Idėjus štai šitaip. Ir vėl reikės dar vieno. Taip. Vieno redstone'o. Iš viso blin, aš pasidarysiu šitaip. Dar tris. Nachren. Pasidarom, ką mes čia gailam. Mums iš keturis. Vo, blin. Taip, jo, nuo problemų. El fuego, pasidarom, išgaunam builderį, atrodo. Builderis, jo, taip ir yra. Ir dabar kaip tik numiksim. Taigi, architekto stalas, kam jis reikalingas, taip pat sužinosit. Builderis, vėlgi yra Bullcrafto dalykas, kuris, jau kaip ir sakiau, stato. Permėgojam ir keliaujam toliau statyti. Ir iš pradžio, ką aš darau, kadangi mes jau pasižymėjom visą ribą, aplinkui turim kontūrą, būtinai reikia šitą padaryti, būtinai reikia turėti kontūrą ir būtinai pasižymėkite aukštį, kitaip jisai jūsų aukštį nustatys automatiškai, kaip jam atrodys geriau. Padėjom architektą, atrodo. Jo, architektą padėjom, jisai matot pavertė visą tą į tam tikrą kontūrą ir visi mūsų žymekliai nukrito kažkur. Vėdė, čia jau nežymėjau, ne, galbūt nežymėjau, tai čia bus nukritęs. Viskas, pažymėjom, va čia va bus viskas nukritę. Ir dabar kodėl aš darau šitos pusės, ar ne? Vis dėlto aš stovėjau šitaip, padėjau savo architektą šitaip. Ir ne kaip kitaip, jis iš kitų pusių matėt neturi šito, reikia prisiminti, kadangi mes dėsim taip pat ir builderį. Kur norėsim, kad būtų mūsų frontalinė arba parodomoji šitą visą, kaip pavadinti, pusė. Tai reiškia, bus grinai iš šitos pusės bus įėjimas, grinai viską kopijuos iš šitos pusės, viską pradės nuo šitos pusės. Ir kaip dabar daryt, ką daryt? Taigi, iš šitą aparatą keliauja template, keliauja va štai mūsų paprastas templetas, kurį pavadinsim namas. Tiesiog namas, tiesiog parašysit ir jums išeis toks templetas su namo pavadinimu. Tojaus, greičiau. Viskas, turim template namas. Ir dabar, jeigu namase ištrinkim. Dabar, jeigu pasižiūrėsim per šitą templates, kaip matot, pas mane jau atsirado čia template, tai yra namas. Taip pat galim buvo šitą dėti blueprint, kaip minėjau, bet atsiminkit tai, kad jums crashins, jeigu jame yra kokių kitokių modifikacijų daiktų, kadangi tiesiog šitas mūsų builderis nebus sutvertas dar šitiem dalykam, nebent ateinančiose versijose, nežinau, galbūt jau net ir atėjusiose, bet esmė ta, kad dabar jisai nesupranta, dabar jis nenuskaičiuoja ir crashins, galite dėti ir taip. Na, iš tikrųjų mes išgavom, turėsim kontūrus savo namo. Ir galim nuimti šitą architektą. Dabar toks dalykas. Aš noriu, kaip minėjau, šitą namą pridėti iš čia kažkur, iš to šono. Ir noriu, kad būtų, vat, kaip va čia tas įėjimas, aš noriu, kad jis prasidėtų nuo čia kažkur. Taigi, dabar man reikės atskaičiuoti visą tokį, noriu, kad praėjimas grinai būtų ten per vidurį. Tai aš vat, nuo čia kažkur atskaičiuosiu iki va šitos vietos. Iki mūsų, va čia, kur stovėjo mūsų tos toršas arba žymeklis. Taip, jisai stovėjo čia ir mes esam. Kuri čia, palaukit, čia yra Z, man rodos. Jo, čia yra Z ir tai yra 1155. 1155, mes atsistojame iki čia. Čia yra 46. Skirtumas 9. Viskas žinom. Dabar mes darysim taip. Norim, kad būtų nuo va štai šitovo bloko į šitą pusę 9 vietos. Ir kaip padaryt, kad visą tai atskiri. Na, iš pradžių aš pasižymėsiu nuo va štai čia, aš noriu, kad būtų mano tokiam pačiam lygi viskas. Ir aš noriu, kad būtų va štai šitaip. Nes aš noriu, kad stogo ir šitą pačią sutaptų grinai būtų tokio pat ilgio. Ir maždaug iki čia va pasižymėjom, atrodo. Ir dabar taip, pasižiūrim, kokiuose mes koordinatėse čia esam. Čia mes esam X'e. Ir čia yra 502. Atsistojom man čia, 502 ir 9 į šitą pusę. Skirtumas turėtų būti 4, 9, 3. Pasižiūrim štai čia, 6, 4, 3. Viskas. Čia turi būti mano šito viso kontūro kampas. Vadinasi, mano builderis, kuris bus statomas štai ant šito bloko.
Ir atminkit, kad norit, kur norit, kad būtų jūsų frontalinė pusė, statykit builderį į tą pusę. Tai kadangi aš noriu, kad čia būtų tas mano frontas, arba mano ta pradinė pusė, kaip į tenai su įėjimu, tai aš statau jį iš šitos pusės ir kaip matote, čia yra tas toks kaip ir ekraniukas, kuris rodo, kad va, iš šitos pusės jis ir pradės viską, kaip mes ten ir skaičiavom. Jis turi tokį tą ir mes dabar jau galim išjungti savo koordinates ir į jį tiesiog įdėkim template, viskas, kaip matot. Grinai nuo va šito kampo, jisai pradės viską statyti, tai prasidės šitas tarpas ir viską, va jis iki va čia statys. Jeigu kas nors bus po apačia, kas nors trukdys jam, jisai tą viską nukas, nuskaičiuos. Ir builderis, kaip ir didžioji dauguma buildcrafto aparatų, reikalauja energijos. Ir aš jau, man rodos, buvau pradėjęs daryti. Tai iš tikrųjų, kaip dabar man sukrešino, tai aš buvau įdėjęs, kaip sakot, kaip prisimenant sakiau, į architektą blueprintą ir aš tą blueprintą įdėjau čia. Kai įdedat, na, dabar tiesiog ir parodysiu, kadangi mes neturim to blueprinto, tai blueprint, atrodo, o va čia yra su, kaip tik monatat, namas yra blueprintas, aš jo dabar nedėsiu, kadangi aš buvau jį daręs, tai aš tiesiog pasidarysim cheat mode ir aš paimsiu paprastą tą, kad parodyčiau vieną tokią smulkmeną šito builderio. Kaip matot, išjungu šitą, atsidaro dalykas, kokiu gali reikėti jums resursų. Tai man sukrešino vien dėl to, kad jisai turbūt arba buvo per daug resursų, arba jisai nenuskaito tų modifikacijų dalykų. Bet kadangi man dabar šito nereikia čytinimo maudo, ir aš tiesiog išjungiu full cheat recipe done. Viskas. Mes šito nebenaudosim, daugiau tikiuosi mane krešint, na, aš iš tikrųjų paskui dar pamėginsiu tą patį namą nukopijuoti su tais pačiais resursais, galbūt čia man šiaip sukrešino, nežinau. Tai, na, viskas, turim šitą. Dabar suteikus jam energijos, kur čia yra su grinai su tais mūsų aparatais. Aš suteiksiu jam su 5, nes čia buvau nustatęs jau builder ir architect. Ir dabar reikia nustatyti materijas, iš kurių norit, kad statytų namą. Kadangi didžioji dalis yra mano smoothstone, tai aš tiesiog, nežinau, einu čianai. Smoothstone, man reikia 64 pilno steko, ar ne, ir aš tiesiog užsisakysiu iš savo sistemos, kad man pagamintų smoothstone. Viskas paprasta, nesudėtinga. Ir taip, man reikia smoothstone ir kur jis yra, jis yra štai čia. Va, iš naujo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tarkim, 20 stekų. Dabar man, aišku, po vieną čia baisiai ilgai jisai. Na, bet mes maždaug taip, to aš keletą paimsiu, taip keletą kartų suvaikščiusiu. Ir jums parodysiu, kaip viskas vyksta. Taip, na, daug nors vieną steką ir iš tikrųjų. Taip pasiemam. Čia reikės man žymiai daugiau negu aš čia turiu, kadangi tas visas projektas užima žymiai daugiau vietos ir aš tai ko gero, kol čia man ko gero pradės laginti vien dėl to, kad aš labai daug blokų paprašiau. O jeigu prisimenu, tai aš buvau nustatęs vieno iš mūsų auto crafting sistemų, kad man gražintų visą, jeigu prireiks man papildomai smūsinau, jisai tiesiog iškeptų tas viską. Ir dabar tiesiog įdedam visus resursus, štai čia, taip, 64, o, ir padarom receive, true. Taip pat turėtų, nu, davai, o, atsirado robotukas, pašalina iš šitos blokus, jisai tuos half blokus ir pjautus blokus nuskaito kaip pilnus blokus, tai pamatysi tiesiog, kad čia bus pilni blokai vietoj šitų pjaustytų. Ir kaip mato, čia pradeda atrodo, what the hell is this, ką čia pradeda daryti. Tai čia jisai žymi mūsų medžių lapus, tai yra va šituos lapus, kurie čia buvo jie į tuos linijas, lapus ir pačią medieną, kaip matot, va štai čia jisai tą patį darys, dabar labai ilgą laiką. Ir jis iš tikrųjų užtruks kasinėti, nebent išjungtume keletą. Jo, dabar matot, smoothstone visas yra kepamas mūsų sistemoj. Davai, gerai. Dar keletą. Aš įdėsiu iš karto ir jisai užtruks tikrai labai ilgai. Tik 3 stekai, oh my god, jisai čia žymiai greičiau pradės to įveikti, nes aš tokį ką padarysiu. Taigi, raudona spalva nėra pati geriausia, kadangi jam trūks energijos. Mėlyna yra tokia ganėtinai normali, bet žaliai yra greičiausia. Ir kaip padaryti, kad visa energija keliautų jam, tai aš tiesiog, nežinau, aš padarysiu bičių avilius. Nulis. Viskas. Išjungiam quarry, išjungiam tą, dabar visa maksimali energija, kaip matot, žalia mėlyna keliau štai čia ir jisai kaip greit pradėjo statyti.
Dabar jeigu aš, va, tarkim, šitą nuėmu, jisai taip pat turėtų sureaguoti, na, bent jau kai sekančiai einant viršaus, kad čia ir kad čia trūksta bloko, taip pat, palaukit, štai čia. Turėtų jisai sureaguoti, turėtų užstatyti, bent man taip atrodo. Bent kai ant viršaus statys, tai pažiūrėsim, ar sureaguos. Lol, nesureagavo, šiaip dažniausiai sureaguoja, na čia įdomiai, įdomiai. Na, galbūt čia mano tokia versija, tai visi man gi dėl to taip nedaro. Taip, smooth stone, jėdam štai čia. O, oh, magai, jisai per daug greit stato, jisai nespėja sureaguoti. Tuoj pritrūksim cobblestone, fede. Taip, sudėdam, matot jau, aš šiek tiek buvau pridėjęs, čia buvo pilna, pilna, ir jisai žymiai greičiau stato. Ir kaip matot, visa ta skylė, kaip minėjau, kurią turim mes tame inventoriui tenai yra. Ir, ajajai, ajajai. Bais ilgai tu man čia duodi tuos. Tik vienas teka. You must be fucking kidding me. Nu, nieko, darysim savo tempu. Ir aš man rodos, jūsų gal per daug ir kaip ir neborinsiu, nu kaip sakant, nenoriu, kad jums taip greit atsibosiu, ką aš čia darau. Tai man rodos, sekančiui serijoje aš jau būsiu pilnai sulaukęs, kol pastatys visą šitą š. Nors iš pradžių mes pasidarysim dar vieną tokį, nors ne, nesidarysim nieko. Tiesiog parodysiu dar keletą šitą likutį nunešim iki tenai. Grinai iki pat nakties. Ir taip pat turėtų jam jau pritrūkti medžiagų, taip ir beveik ir buvo. Jau ir naktis temsta. Ir dar vienas toks pastebėjimas, tai jisai kiekvieną šitą torčą, kurį mes turim, jisai fiksuoja kaip paprastą bloką. Ir tai reiškia, kad tas torčas bus grinai kaip blokas ir bus jisai mums iš mūsų stauno. Na, aš suprantu, kad nėra pats geriausias dalykas, bet aš jums parodysiu pas jų greitą būdą, kaip viską tai paversti, va, tik maždaug tokį namą, kaip jisai čia atrodo. Tikrai nėra sudėtingai, labai greitas dalykas, su pagalba Equivalent Exchange, aišku. Taip, aš tai čia jau prasidėjo. Ir va šitam va lygiai, kaip čia va matot, jau turės prasidėti toks takas, kuris eis nuo ten. Ir jau pritrūko resursų. Aš jau galėčiau iš tikrųjų bet kokius resursus dėti, bet... Kodėl aš tai turėčiau daryti, jeigu mes galim padaryti tai... Oh, holy shit. Nu, davai, davai, jis jau ten baigė statyti, kol tu čia. Oh my god. Na, žodžiu, tai... beveik nebedaug, bet trūko, aš noriu, kad bent parodytų, kur takas bus, kad aš viską atitaikiu tą patį lygmenį. Davai, jau pradeda, matot, jau buvo raudonas, tai reiškia, jau eidavo link pabaigos, dabar jis jau įsibėgėjo vėl. Tai turėtų pradėti man iš šitos pusės. Jau vėl baigėsi. Oli. Nu, davai. Dar keletą kubelių. Dar vieną steką turim. Jūs jau matot, jau baigė darbą. Mes dabar energiją eikvojam veltui. Tai aš tiesiog įdėsiu štai čia dar keletą, nu. Patau sunku, nu, sureaguoti, nu. Ale tau sunku. Irgi, matot, net kiekvieną torčią, jau čia prasėdė namo kontūras iš vidaus statymas. Čia fiksuoja mūsų sieną, kur čia buvo mūsų ta saulės kolektoriaus gėlė. Ir vėl pritrūko resursų. Omaga. Oi, omaga. Ilgai čia lauksim, reikės man kažką padaryti. Pritrūkom cobblestone, pritrūkom stone. Kas čia do nesąmonė, ar ne? Nu, o, kaip matėt, pastatė. Ir čia yra grinai toks pats sutapimas, kaip ir va štai čia. Tik kad vietoj half slab jisai padėjo normalius blokus, taigi vienintelis skirtumas. Nagi, man rodos, šį kartą kol kas įdomu, ganėti gražiai robotuką stato, aš jau daugiau nebelauksiu, neberodysiu. Bet viską, ką padarys, jisai bus grinai iš viso šito stauno. Stengsiu jis nieko nelies, na nebent va šitą sieną aš čia nugriausiu, kad man įsimaišytų, man nelabai patinka. Tai ir viskas. Šioje serijoje tiek. Tikiuosi, kad patiko. Jeigu patiko, nepamirškit įvertinti video. Galbūt šiek tiek nuobodžiai, galbūt ne, kai kuriems įdomiai, kai kurie nematė iš visų šitokių tokių funkcijų. Tai nepamirškit palikti savo įvertinimo, jeigu jūsų įvertinimu, tai galite tiesiog palikti komentarą, kad jums patiko, galite parašyti, kas jums patiko. Galit palikti laiką, jeigu norit, na, iš tikrųjų man laikai šiek tiek daugiau pasako, kaip įvertinimą, čia yra taip arba ne. Beveik tas pats, na, tai tiesiog įvertinkit video, jeigu patiko, subscribinkit, norit daugiau, taip pat subscribinkit, laikinkit ir panašiai. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote ir iki sekančių kartų. Ate.